Ir dėl to keliu klausimą, kuris mano nuomonė čia yra pagrindinis, apie tai, ar tokį aukštą skaidrumo ir atskaitomybės standartą politinė Lietuvos sistema gali atlaikyti. Ir, na, iš tikrųjų, aš to abejoju. Dėl to keliu klausimą, kuris mano nuomonė čia yra pagrindinis apie tai, ar tokį aukštą nevogimo ir neatsiskaitimo standartą politinė Lietuvos sistema gali atlaikyti. Ir, na, iš tikrųjų, aš tuo abejoju. Aš nesu įsitikinęs, kad tokį aukštą standartą gali atlaikyti vyriausybė. Aš negaliu. Noriu pripažinti iš karto, kad kol neprasidėjo tyrimai ir kas nors nepradėjo ko nors aiškintis, būdamas Europos parlamento nariu, aš taip pat gavau reprezentacinės lėšas ir čekių neturiu. Aš nesu įsitikinęs, kad reikalavimą nevokti gali atlaikyti vyriausybė. Aš negaliu. Noriu pripažinti iš karto, kad kol neprasidėjo tyrimai ir kas nors nepradėjo ko nors aiškintis, būdamas Europos parlamento nariu, aš taip pat vogiau, nesiteisinau. Nežinau, ar tokį standartą atlaikytų savivaldybės tarybų nariai arba merai. Nežinau, ar jie atlaiko Kauno meras. Tiesą sakant, nežinau, ar tokį standartą atlaiko ir aukščiausia valstybės institucija ir jos vadovas valstybės prezidentas. Nežinau, ar gali nevokti savivaldybių tarybos nariai arba merai. Nežinau, ar nevagė Kauno meras. Tiesą sakant, nežinau, ar nevagė ir aukščiausia valstybės institucija ir jos vadovas valstybės prezidentas. Aš negaliu atlaikyti jūsų iškelto skaidrumo ir atskaitomybės standartų. Aš negaliu atsilaikyti nepyzdinės ir dar po to teisintis.